Alytus. Gautas pranešimas, kad daugiabučio kieme mušasi jaunimėlis. Atvykusius pareigūnus pasitinka konflikto dalyviai. Kas čia darosi? Nu nieko, važiavau prie kelių, sustojau kaip pasanį, man per mašiną. Plum, plum, tokio gelio aš galiu. Ir aš pasiūrėjau, tai vieną pasigavau, o kitas pabėgau. Tai kur jūs čia pasigavau? Pabėgau, į tą pusę vienas pabėgau, aš tą pagavau. Aš tą turim. Tai jūs dabar pareiškimą norės prašyti? Ką? Nu tai aš pažiūrėjau, man mažnai tenai nesurinkta nieko, bet aš apsisukau, suprantat? Parodykis, kas automobilis. Vyras atvyko pasiimti savo sūnaus su draugais. Jiems išvažiuojant per kiemus, staiga prišoko du vaikinukai ir apdaužė automobilį. Teoriškai vairuotojas turėjo išsigasti, didinti greitį ir bėgti slėptis. Tačiau jis sustojo. Tuomet iš automobilio išvirto keturi nuaugę vyrukai. Tada užpuolikai prisiminė pagrindinę išlikimo taisyklę. Bėg taip, kad žemė raitotųsi. Jisai va, spardė mašiną. Šitas? Va, šitas va. Kam automobilį žmogai daugiai? Ne, ne daugiai. Žmogus pats sugalvojo. Tai jeigu pasako tą, jis pasakė tą bakūro vardą. Matot, jei jūs nerašot pareiškimą, tai nėra skirtumo, mums tas antras nereikalingas. Ne, tai matot, aš ką pažiūrėjau, tai gyvatė patys, tai ko man čia dar eisų jūs bojytis? Gerai, norėsit, sakau, parašysit pareiškimą. Nu, kad aš čia daužyčiau. Ponas, kas čia įvyko, galit kaip punktų greičiau papasakos? Važiavau, aš juos paėmiau va, nuo šito namo. Draugais, ne? Va, paėmiau visus nuo šito namo. Yra mano vienas sūnus. Aha. Suprantat? Paėmiau, ir aš čia važiuoju, jie dabėgo ir man su tokia, nu, guminė, ar su kuo. Nu, jis turi pasakyti, ką traukiai prie langos, nu, tu kas čia dabar, sakau, kaip atrodo. Tai šitie sako, apsisukime, mes vyre, kaip tik vienas pabėgo, o kitas, jau, tikinu, aš jį norėjau pasigauti, bet tas pabėgo, tikinu, o šitas spėjo pagauti. Pagauti, ne? Na. Žalą padaryta šiuo kitu? Nu, tai, jeigu minė viskai per stiklus traukė, nu gerai, kad nesubirėjo, nu viskas. Daugiau nieko nereikia, viskas? Ne, viskas, normaliai, aš važiuoju. Gerai, einat į automobilį. Davai, važiuoju. Viskas viso geriausias. Eikit pagiriotis. Nukentėjusieji kabutėse pretenzijų neturi ir keliauja namo. O smarkusis jaunuolis bus pristatytas į komisariatą. Į patį kampą, sėskis. Tai kam mašiną daužiai? Ne, tik žiūrėjau šokas mašinas. Bet kad sako, žmogus sako daužyt mašiną. Žmogus šneka, žmogus nesąmonė šneka. Nu tai papasakykit jūs savo versiją, kas buvo, kas ten atsitiko. Aš atsiminčiau tai ir papasakočiau. Aš nieko nesakau, kad aš daužiu mašiną, bet ir tikrai nedaužiau. Nu tai kas ten buvo? Tai kad aš žinočiau tai ir papasakočiau, mane visą vasu lupą, galvą su j***. Draugas kur tavo? Dviesi buvo ar vienas? Dviesi buvo. Draugas paliko tai video? Nu kaip paliko, žiūrėjau, pats, nu, pabėga, nu. O tai kodėl jis pabėga? Tai ko aš žinau, ko jis pabėga, blema, galvą nenorėjo gauti, aš apsigyniau, nu viskas, nu. Tai kaip ir uždyką mušė tave? Tai aišku, uždyką mušė, nu. Bet jie aiškina, kad tu ten mašinas pardai. Tai aiškina, tai pažiūrėkit, kur keturi, kur du. Galiausiai tiesa paaiškėjo. Putinuose karinė padėtis. Tai gavau, bet gavau bet už nieką. Irgi ne, už nieką, taigi nemuša, nesustoja su mašina, neišlipo. Kaip už nieką nemuša, mes suprantė, Putinuose kariaujam visi. Nu, tai ko jūs ten kariaujam? Nu, mes kaip reikalas kariaujam. Viską, nu, kas ką pasako, mes viską stojam. Vienas už vieną. Nu kaip, žinai tą pasaką. Jo, keturi muškietiniai. Žinome tą pasaką. Visi bėga, vienas už visus atsiima. Keturi muškietiniai. Bet tie laikai, kad su špagu norėtų. Tai patrodo. Tai jūs ne špagas, ten gubinės lasas turėjau. Visų kariavo to. Jaunuolį nustatytas vidutinio girtumo laipsnis.